Окей, поднимайте по-отделно. Че ми ще екам чисто лево. Ще и тази стигнала. Краю. Сега къде ашим я и тиксам. Иво. Ще и тази им стигнала. Краю сега рекснакс. Аштони шеши, аштони пинки. Ir šita dovana yra man, nes mano mėgstamiausias spalvas yra raudona ir mėlyna. O šita dovana jums, nuo manęs, nes aš kaip žalia esu oranžinė dernis, tai norėjau tai padaryti. Tai va, čia į dovana jums. Tai va. Dar norėjau pasikalbėti dėl kitų video, kitų, kai matėte antrą epizodą, aš neįkėliau terariumą, tiek kito, tai įkelsiu, nes aš jį nufilmavau, bet nepavyko įkelti, nes kažkokia klaida. Tai va, tai nufilmuosiu ir įkelsiu naują, jeigu bus per antrą daugiau ten visokių atnaujimų negu per trečią, tai nepykit, nes tokia yra priežastis. Ir tai va. Šiaip tai staigmenų nebuvo šitoj eglį. Nu, ne šita eglė. Ta staigmena yra šitoj eglį. Tai noriu jums parodyti ją. Tai va. Su kalėdom. Su jumis buvo Demisti LTV ir šventų kalėdų. Nuo mūsų visų.